Mes dabar esam Apuolėje ir dabar vyksta Apuolės festivalis. Praėjo 20-asis Apuolės festivalio šeštadienio vakaras. Atvykę link vakaro į netoli Latvijos sienos Skuodo rajone esantį Apuolės piliakalnį nesitikėjome, kad festivalio aplinka ir veiklos taip įtrauks, kad net atim žada ir per visą tą laiką į kamerą pasakysiu tik šią frazę. Nemeluosiu, šitos rungties tai labai iš tikrųjų laukiu. Kaip ir tikėjausi, žemaičių raitelių kovinės rungtis paliko įspūdį. Nuo kostiumo iki raitelių, kurie ne tik gali suvaldyti besispiriojantį žirgą, bet taip pat ir atlikti kovinės rungtis, kurios, manau, reikalauja tiek fizinio, tiek ir protinio pasiruošimo, bei priimti sprendimą per beprotiškai trumpą laiką. Užduotis buvo štai tokios. O kitos veiklos buvo šios. Net ir prekiautojų dalyvių palapinės buvo autentiško šiam festivaliui. Piliakalnis mena svarbią Lietuvos istorijos dalį ir yra įdomus jį supusiais įvykiais. Ir kaipgi festivalis be muzikos? Žodžiu, linksmybių būta. Ir galiausiai Rugpjūčio 10-osios šeštadienio vakarą užbaigė įspūdingas ugnies šou. Šiek tiek susigulėjus šeštadienio įspūdžiams, šokam į antrąją festivalio dieną, sekmadienio rytą. Na, davai. Šauk. Gerai. Dabar yra antroji Apuolės festivalio diena, sekmadienis. Dabar, dar kartą?
dabar yra antroji Apuolės festivalio diena, sekmadienis, rugpjūčio 11, ir einam pasižiūrėti, ką dar šis festivalis gali pasiūlyti. Pats festivalis yra įsikūręs įspūdingoje gamtos vietelėje, Luobos ir Brukio santakoje. Vakar pastebėjau, kad užlipus būtent ant šito piliakalnio, tu iškart ateini į atvirą festivalio erdvę ir tada atrodo, kad nors festivalio erdvė yra atvira, tačiau yra jinai palyginus maža ir visa festivalio teritorija supa medžiai, tai atrodo, kad tu esi tiesiog iš karto įtrauktas į festivalį ir esi šio šventės dalis. Šiandien atgavusią amą šiek tiek pasmalsavau ir pabandžiau sužinoti daugiau apie festivalį ir jo dalyvius bei klubus. Vieną tokią galima, tai ten va, pusės kaip jie mažyjai kalbėjo. Per dieną galima, jeigu tai tokia šiaurinė užkyta, ir tada galima per dieną, tokius 3 metrus su visu, su pradžio padaryti, sugalvoti raštą, suderinti spalvas, tai tokia mažą per dieną galima. O kaip vadinasi šitas veiksmas, kad teisingai jis yra išminimas? Šitas yra vijimas su kaladėlė. Arba galima sakyti audimas, bet vijimas tai yra to būdo pavadinimas. Skaičiau faktą, kad čia yra istoriniai klubai. Ar Jotos sūnus yra istorinis klubas? Senovės baltų karybos draugovė Jotos sūnus. Man labai įdomu. Jie konstruoja baltų karybą, Jotininkai yra pagrindinis rekonstrukcijos Jotininkai. Pasarą dalyvaujam festivaliuose, o žiemos sezono metu susirenkam švesti šventes, kurios turi tam gal kažkokias šventes, kurios yra kalendorinės manomas šitos. Kantinės tokios, vėlinės, saulės graža. Aš suprantu, kad čia yra tik nuotrupa, kokių dar įdomių dalykų ten galėjau pamatyti ir sužinoti, bet iš tikrųjų skubėjau pasižiūrėti parodomųjų kovų. Šita erdvė yra pakankamai jauki ir išeina taip, kad jeigu, pavyzdžiui, jūs nueinat į mugę pasižiūrėti, gal kažką pasižiūrėti, gal šiaip yra kažkas įdomus, priekyje matysite viskas, kas vyksta pagrindinė festivalio vietoje. Sėdi žiūrovai ant šito kalno, tai čia yra strategiškai, manau, geriausia vieta stebėti visą festivalį, kas vyksta festivalio teritorijoje, bet reikia nepamiršti, kad reikia pasiimti galbūt kažkokį pledą arba sulankstomą kėdutę. Jauku, įspūdinga ir nerealu. Tokios mintys kyla vos pabuvus vos valandą šiame festivalyje. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.